prieš varžybas, kad man svarbiausia, kad vyram nu, galėtume pakelt savo žaidimu emocijas, nes labai sunku, žaisdavom ir rodos vieną, du kėlinius ten neblogai, bet paskui, kai krentam, nėra šansų sustabdyti. Panašiai buvo dabar, bet aš, ką galiu pasakyti, džiaugiuosi, kad atsirado jėgų, pakovojo ten tiesiog tokių įtemptų momentų lemia individualūs veiksmai. Vienas ten Aurelikas po krepšio įlaužė, Justas kamuolį atkovojo. Tai čia pat tokie ir nulėmė tą pergalę, bet didžiausias man džiaugsmas už jų pakeltą tą psichologiją. O kas nutiko, kad išbarsė 21 taško pranašumą? Geriau žaidė varžovai, čia labai paprasta. Kai pralošinėjai 20 taškų, nekuri kažką daug, turi šansą ir atakuoja, ten naudojas bet kokia klaida, o tie, kurie turi tą persvarą, irgi taip galvoja pro pirštus, ai, tai čia kažkas padės, dar kažkas, čia natūralu. Labai dažnai keitėtės ginamaisiais ir ten urbūtis likdavo su prieš pažiūrą ir panašiai ir dažnai nuo to kentėjot. Ar tai buvo susitarę, kad keičia? Bet kada ėjom dvejinti, kada darėm kažką tai dviesę, tai Šaulys metė, Važeika metė, tai mes buvom taip sutarę, kad darysim. Tik tai niekaip neįdėjom urbučiai į galvą, kad stok vienoje pusėje ir traukis atgal. Tegu jis meta vidutinė per tave, bet nelys taip arti, kai jis pramuša. Nu, aš nežinau, čia nėra sunki gynyba, kad traukis atgal ir viskas atkišęs ranką. Nu, tiesiog neįvykdė, jisai sakė, nepykit, treneri. Žinau, kad ieškot vidurio polėjo, kada jis galėtų jau pasirodyti ir ar turite kandidatų jau? Kažkada esu girdėjęs, kad Vaidas Šeponis gerai žaidė krepšinį, galėtų centruoti geroj formoj. Ne, aš sunkus žaidėjas, toks yra terminas sunkus kraštas, tai aš sunkus žaidėjas. Viską parodys ateities. Kaip vertina tą visą skandalingą istoriją? Čia žiniasklaida parašė straipsnį, kad jūs ten neva diktatorius, labai griežtai auklėtiniais elgėtės ar ten nusikeikėt. Kaip į tą straipsnį reagavote ir apskritai, ką manote apie tą istoriją? Man nesmagu, kad žodžiu, žmonės tiek išpruso, kad gali kalbėti, ką nori. Nebėra jokių autoritetų, jokių cenzūrų nebėra. Gali ką nori sakyti. Šiaip apie tą epizodą galiu pasakyti tik tiek. Jūs man pasakykit mokytoje, kad jis būtų geras mokykloje, kur aš dvejata ten, arba reikalauja daug. Tas tai kirvis, tas toks. Žmonės po kiek laiko tik tai pasako, kad čia geras buvo treneris, kaip Zagadinas buvo, pat Jasikevičius pasakė, gerai, kad gyvenime papuolio pasakyti. Buvo košmaras, bet visam gyvenimui liko. Čia atvažiuoja žmonės, nu, sakysim, iš kitur, nerodysim iš kur. Ir sakysim, dar nežaidė tokio krepšinio, kaip aš turiu su jais išmokyti. Aišku, aš gal emocingas, esu toks žmogus, esu ir nusikeikę, čia nieko neslėpė. Bet tai čia ne žmonių žeminimas, čia tiesiog darykit kiekvieną savo darbą. Jūsų auklėtinis Fridriksonas parungtynių, na, pats minėjo, kad na, tai tokia visiškai emocionali pergalė, emocinė, turbūt būtent tas toks geras impulsas gavosi būtent laimėti šiandien. Taip, aišku, sakom, gerai žaidi, bet pralaimi, tai čia nebus tiek daug gerų emocijų. Geriau, va, sunkiai žaisdami, tai sako, oi, aš atsiminsiu visą laiką, aš čia prašokau, ko dar kažkas. Gerai, tegu jie tik dedasi. Vertino savo buvusią auklėtinį Gaidamavičių, kai jo darbą Neptūno vyr trenerio poste. Turi gerai. Potencialo jis tapti labai geriu treneriu? Vien iš pagarbos. Kad jisai šiaulietis, kad jis yra buvęs mano auklėtinis žaidęs Šiaulių komandai, tai negaliu linkėti ar sakyti ką nors, kad negerai. Apie trenerius iš viskai taip nekalba, arba gerai, arba nieko. O šiaip Tomas, tai aš jau seniau mačiau, kaip jisai dirbo ir nacionaliniai lygoje. Tarp kitko buvo rinktinės trenerių paskirtas kažkokia rekomendacija teko duoti, tai aš apie jį geriausias nuomonės. Na ką, reikia pasveikinti šiauliečių su pirmą pergalę. Jiems irgi, kaip ir mums, reikėjo tos pergalės, abi komandos tokie, kaip ir dobelėje yra. Ką apie mūsų žaidimą, pradžioj žaidimas visiškai nesiklostė, įsimušė iš vėžių buvome, kol pajutome tą ritmą visą, kol įgyvendinom tas sistemas, ką norime daryti.
Paskui prabūdome antram kelinį ir sugrįžome į kovą. Noriu padėkoti savo vyrams, tikrai davė kovą, stengėsi iš paskutinių, ėjo keliais mirė, tikrai ačiū jiems, nes situacija paskutiniu metu buvo nekokia. Ir gale, kai jau lygus rezultatas, pritruko dviejų tokių šaltesnių sprendimų iš žaidėjų, kas buvo reikalavimas paduoti ten kamuolį apačią, neįvykdė šito, pasiėmint savęs iniciatyvą. Kas padėjo perimti iniciatyvą ir pasivyti varžovus? Nu, kaip ir sakiau, tas įėjimas į tą ritmą, antram kelinį mes pagavom jau tą ritmą ir kažkaip padėjo šitas dalykas. Uždarėm biškį jų tos tritaškius metimus labiau ir sugrįžome į tą ritmą. Kurį laiką net ir starto penkete dviem centrais žaidė. Čia turbūt gal norėjot, kad Šiauliai neturi tikro centro laužti per priekinę liniją? Nu, stengiamės tie, kas daugiau polime žaidžia, Orelikas ir kiti, kai ketvirtoj pozicijoj, stengiamės jos biškį kažkiek atakuoti. Nu, ir pradžiai tas planas nelabai klausės iš tikrųjų. Kada sugrįši rikiuotė kiti žaidėjai Slovinskas, Janavičius, Metrikį? Metrikis neaišku, gal jau kitą savaitę grįš. Janavičiui pirmadienį darom tyrimus, jau gal irgi grįš kitą savaitę. Ir Slavinskui pirmadienį darom tyrimus, paaiškės situacija, kokia ten su to keliu vakar traumą gavo. Šiandieną debiutavo du vaikinai iš dublerių komandos, žaidė ir svarbiu metu tiek Mineikis, tiek ir Sidarevičius. Na, kaip jums jų pasirodymas? Nieko gerai, jauni vaikai išėjo, drąsiai atakavo, nieko, jokių priekaištų, šaunoliai padeda mums. Tikrai situacija nėra gera, bet išėjo šaltakraujiškai, tiek Mineikis savo tos tritaškius, ir Adomas, aišku, gal biški per daug ant galo pasiėmė ten ant savęs iniciatyvą, reikėjo išpildyti tas, kas buvo prašoma. Bet šaunoliai, tai jiems didelė patirtis. Galėtum paaiškinti tą faktą, kad Mažeika per pirmus du kėlinius 13 minučių nekarto nemetė į krepšį, antroji pusė 25 taškus pelnė, vien per trečią, ketvirtą, ar jis pats vangiai nesėmė iniciatyvos, ar progų jam nelabai sukūrėt per du kėlinius? Nu, matot, jisai mažai treniravosi, gal ir jam pačiam reikėjo į tą ritmą įeiti, jisai gal atlikęs yra kokias ten 2-3 treniruotės gal. Ir čia tokia situacija, kad čia ant jo, aišku, paskui jisai pajuto tą žaidimą ir pradėjom ant jo žaisti. Ir gale vėlgi tenais pritruko sėkmės biškėjom. Teko pačiam žaisti Šiaulių komandoje, kai treniravo Antanas Sireika, ir dabar kažkokį ryšį palaikot, pasišnekat kartais? Taip, pasišnekam, susitinkam, pasišnekam, o taip, kad ten artimesnį ryšį tenais nėra, aišku, to ryšio jau anksčiau. Anksčiau teko žaisti 4 metus pas jį, viskas normaliai buvo. Patarimų neklausys reikia? Ne, nu, čia aš galėčiau klausti patarimų, tikrai nesireika. Ne, aš taip ir klausiu, ar pats neklausys reikos patarimų? Ne, nu, neklausiu, ką taip mesgi rungtyniaujamės prieš kitą, tai čia, ką tu čia paklausi.